Na tai dabar taip, subaryk į vidau. Įsivariau į to mūšių kšlyną. Ir problemą va, vis laik šveit prieš rūkins. Vis nešveit pilna, kaip turėt šveist, bet šveit vis laik. Ir buvau vien vakarė ant trušalį, užmačiau. Posūkis čia blikčioju, bet dabar nebeblikčiau. Ir į problemą įjungus posūkį dažną mirkčiau. Nors vis laims veik, viskas įliuks, tai vadins kažko trumpant. Pirmain idėja. Šiaip galvoju, kad posūkis gal ir pjaun grybą ant veidrodėlį, dėl tai svaigst. Tai paprasčiausias variantą dabar. Čia pradžioje pradėsim nuo to, kad atsidaro bagažinį. Šiaip galim ir atidaryti iš kart. Ir šitą kortoriam jungti. Tas jungts, išsitraukti lauk, pasižiūrėti, kas dėts. Galbūt nutrūk klaidą, kažkur kažkas susilieti ir pjaun grybą. Jei kas bandys atjunginėti už tą veidrodį. Nu, ta prasme, atjungti lempelis. Pažiūrėk, kus sakys tada. Atjungimo, jočka niek net neardys, bandys taiklą išsiimti. Čia turėtų būti kažkur fiški. Aš taip įsivaizduom, arba fiš bus kažkur čia. Na, nežinau, žiūrėsim. Bandysim kažką apžiūrėti. Žodžiu, pradedam nuo to, kad bandom užgesinti tau lempelį, nes vien rytą aš gali ateisi. Jeigu aš padarinėčiau, nedaus jokios naudos. Niek nedauda, ne? Jo, nes nenori, kad vien rytą atėjus maniai būtent tokia situacija, kad aš nebeužkors mašinas. Naują kumą įdėti. Su jais tą kumą nenoriu. Ir to pačiu, dabar galvoju, iš tikrųjų gal reikia papasakoti, kas čia dėtų tas projektas, nes turim Q7, dėžė, variklis, paskleis, niek nedarau. Stovo dar X3, irgi realiai nieks nedarom. Tai vis situacija labai paprasta, dėl ko nedarom, tai trūks pinigų. Nes projektą to pačiu nori garažą, iš tikrųjų, kol neužšal, nori pasidaryti antrąjį to garažą, kad būtum kur įsivaryti mašinas, būtum pakeltau, kur galim pasistatyti. Tai, kaip sako, nutin gyvenėms ir viskam neužtenka. Tai ten biški palauk, biški to ir pastovėti, tai projektą. Tai va, ir šiaip to X3 kaip galėčiau iš tikrųjų varytais daryti, bet čia dabar viskas jau užkraut, čia ir mašiną įvaryt. Čia realiai montažim kamerą kaip ir, tai vis suntu atsistuo. Tai, tiesiog, biški reik laik, biški reik pakentėti, susirinks audienis variklis, susirinks, tada tas susidės atgal, išvažiaus lauk, įsivarys X3. X3 irgi labai daug esu apgalvojęs visokių variantų, reiks, aišku, vėl įsivaryti, reikia nusiplauti, apsižiūrėti, bet link to, kad galbūt nereiks, aišku, bandys eksperimentą daryti. Bet gal iš tikrųjų toliau dabar nikai nepasakos, nes prisikalbėsiu, puto gal nesigauti, nes reikia vėl apsižiūrėti, iš tikrųjų, sen nebevau prie tos mašinas, karts nuo kart nuėjant užkur pravažiuojant, kad tiesiog neužsistovėtom. Tai žodžiu, tuoj situacija su to mašinom, su tas projektas, bet toliau kim darbį į savo geroj darbėjant mašinė. Ko man žiains baigęs. Labai greita. Tai va. Kokia situacija turi. Čia aš jas buvęs tvariks jau kažkada senai. Čia viskas šilai, tik aš vienu laištas atrasi kažkokį nukairs, bet aš buvau nukirpsiu. Aš tiksliai neatsimenu, kaip ten buvo, bet žodžiu, iš nuos pats nukirpsiu. Tai tada davė šitą turi. Bet, benu vis veik, vis buvo visai gera. Tai čia tikrai nesmė. Čia visi tvarko. Tai čia žiūrėjau, šviečia. Toliau, atjungiau veidrodį. Čia S-panelį pasileidžiu šitą abluoškį. Atjungiau veidrodį. Nepadėjai. Ir dabar pažiūrėjau, kur toliau. Taip, įsijungiam lempelį. Ir kur toliau. Man dabar iškuoti problems. Realiai neįsivaizduom visiškai. Duotumėt kaip autovežiaus priekabą, laidyn sužiūrėti, apšvietimą dar kas nors. Nie problemų. Tai neužinau, kaip sistemen, maždaug kur laidą nuėjant, kaip principas, kas veiks, kaip jį pajungt. Be problem, realiai aš sujungu, sutvarkau ir vis liuks. Mašina. Su mašinai sudėtingiau, nes realiai, net neįsivaizduoju, realiai man vos nebūtum spėjams, kaip išveiso blokas. Nes vis kaip įveik, čia įsižiebė šorm tas
Bet vėl, keist šviesų blokų, iš tikrųjų net nežinau, kiek kažkuomet kalbėjau su Vien Elektriku, kad sakė, čia relė kapė nėra atskirų blokų mašino, jie tik ta relė kapė vans bloks tik ta. Tai vėl toks, velžė. Tai va, atsidaryčiau schems, bet schemų nesuprantu, ten man kažkoks kosmos, ten pabraižyts linijėlis ir tas nuėjant ten į velžė, kas ten kur stov, tai žodžiu, vėl toks sudėtinga. Tai žodžiu, kuo dabar sugalvojau padaryti, bandau nulėkti iki Skaudą, iki tų pat Elektrik ir bandysim pasikonsultuoti, gal kažko patars iš tikrųjų, nu kur pradėti eiti, ko ieškoti ir panašiai. Nes dabar sakau toks. Kiek išgalvojau, taip padariau. Mums padarėm snik nepadėjai. Tai, kad išėjęs bandyt pasirinkti kitų žmonių smegenim. Gal turės kažkokį idėją, gerą laisvę, susikeišti atgal, kad neužspaudam ko nors. Ir bandysim nulėkti, pažiūrėsim, kuons mums papasakos, kokių idėjų daus. Gal kažko patars. Yra, einu susikešlat gal laids ir važiuojam iki Skaudo. Na, hebra, galvoj rek parodyti iki ko dajau. Aš žadėjau niek neserdyti, bet dajau vis tiek, nu, ką tas laik. Tai žodžiu, tariam situaciją tuoj, kad lempel šveit. Aišku, atjungus fišk išsijung. Tai ko, pradėjome eiti. Testavom būdų. Esam visku išsiskleidė. Pirm idėja buvo rankinėlė. Galbūt padod kažkokį signalą, kažkas vedo gal susipjuoja ar užkab ir duod signalą per bloks, per rėlis ir nueina į galą. Ir dėl to šveit. Atjungiau. Atjungus, nieks nepasikeitė. Gerai, toliau. Einam prie rėlių. Atjungus rėlis. Šiaip pain rėlį palikau, posūkį rėlį palikau, bet nu, čia kapį neturėti, jokios įtaks turėti. Žodžiu, atsijungiau rėlis, vis išsitraukiau dėl aspektų. Posūkį rėlį liek. Nu, pabandykime to ištraukti. Kad būtam 100%. Nu, dabar pasitikrinkiam. Bet čia kapinė logiks, kada nu atjungtam, žodžiu. Gerai, rėlis atjungus, nepadėjai. Ištraukiau pagrindinį bloką, kuris rėlę visko valdo. Nepadėjai. Vienintelis dalykas, kas padeda, ištraukti saugiklį. Nu, pabandykiam. Opa. Ištraukam saugiklį. Saugiklis kapigers vis tvarko atrodo. Ištrauko saugiklį. Lemput pas mus užgest. Viskas. Problem dingst. Ko tas mums pasak? Tas pasak, kad problem ir antro pusė saugiklėns arba netgi pačio saugiklinė. Tai dabar realiai aš tą čiupinėjau, aš niek realiai antrą pusę visą užlydyt. Tai žodžiu, man reikia dabar ardytės, neardytės, nu išsiimt lauk saugiklėn, bandyti žiūrėti laids, kurie parent iki saugiklėns ir galimai netgi galbūt toks variants, kad ir sugėd pats saugiklių bloks. Tai žodžiu, reik bandyti atsidaryti ir pasižiūrėti, kas vidau dėds. Galbūt, kad ir surūdėjai iš kažkur tai drigmės, galbūt nors šitos drigmės mašino kapinėra. Nu, bet čia va toks nesąmonės prasideda, kada mašiną gavom pastovėti. Ilgesnį laiką nors nejudin, nes kaip išvažiavau namius, 2 savaitės nejudinam, kai grįžau, ant tokį piln drigmės buvo. Tai, nu ko, bandom loptais lauk saugiklėn. Ir žiūrėsim, ko atrasim ten. Gal kažko atrasim kažkokį problemą. Nu, žodžiu, saugiklėn šitą nusilopau gal. Buvau davinčią toks sluoksnį išsilops lauk, bet nu, čia nėte paprasta, kaip ruskėnis, tos, kaip čia pavadint senų mašin, kur būdavo tos saugiklėns. Kad iš antros pusė laidą suėja ne vis do kontaktų sujungo, čia matot biški mondriau viskas. Tai va, tai žodžiu, to maujas atgal. Labai nenori visko pasileisti, nes dar norėčiau, kad tą mašiną važiuotam, dėl tų lempėlių dabar nenori, kad mašins neapgalėčiau užkorti. Tai va, tai žodžiu, dabar susirenk atgal. Leis toliau bandyti dar iškuoti galų, kur čia kas nuėjam. Nu žodžiu, kuo man pavyk išsiaiškinti. Aš čia dabar jau surinkau, nes reik šiandien biškį važiuoti. Svarbu tą mašiną važiuojam. Tai žodžiu, dabar atjungiau tiesiog lempelį. Niekas nebešveit, pas šitvarko. Žodžiu, ko atradau?
Saugikliai susirinko, nes čia nesaugiklinė problem, ne jokios blokus, niekur. Iki saugikliai aten pagrindinis laids realiai nuo gal. Čia ant valėtų šuon. Čia vadov ir nebeparodžiu, nes reikia susirinkti tiesiog jau mašiną. Tai va, žodžiu, tau laid, paim palauk. Ši gal netgi matysis, va. Nelabai čia viršų žodžiu tas laidėlis. Anu, atjungus uncen čia, inu eini gal. Tai va, tau laid reiks realiai va šuon ardytis lauk viskų. Ir čia yra pagrindinė problema. Taim laid kažkur tarp, ar prie lempų, gal čia kažkas įprasitryn. Tau lempo įsijėms, čia realiai tiesiog fiškuts ir lemp pasijungia viskas. Tai va, tai aišku, čia nežinau, dar reiktų gerą prasižiūrėti, tuštą tas vėjas. Šitom piau atrodo viską apie gerą. Šitą kaip bišį pašlaip atrodo, tai nežinau, gal bišį labs pasileis į apačią. Pabandyk pasižiūrėti, kas čia aplinkau atrodo. Esmė kažkur laidus, kažkas trumpins ir padaut blok signalą į saugiklėn, bet vėl nelogiška. Tai turim vėl toks kaip ir logiks ir, bet to pač kaip ir nėra. Nes dabar tas lempas aš atjungu, vis gals atsijunga, išskyrus bagažin veik toliau. Tai kokiu principams tada padaudu tau signalą. Nesama. Nes realiai atjungu tau fišką, atsijunga galens lemps. Realiai bėdus galens lemps. Bet prieš rūkins leikt veikt. Ta prasme, gali junginėti, ant sveik. Nu, žodžiu. Šiandien Edams gal turės apie ko pagalvoti. Nes čia toks vėl nelogiška viskas veika. Kažkas į netep. Dabar reikia pagalvoti. Greičiausiai, kad man kolegs pasakytum, greičiausiai kažkas į sugėdė. Tai va. Nu, žodžiu, šiandien baigu su darbas. Ir rytoj manau, kad pratėsiu. Reiks išsėlyti visai, bet kokiu atveju pasižiūrėk, kas čia dėts. Ir viso. Nu, atėjo pirmadien ryts. Duris uždarom. Gavom abės daviklėlį. Pakeitėm įdėjom naują. Unskidėl klaidų užges. Tai dabar dar vienas darbėlis, kuris laik pasidaryti. Tai nuvažiuoti iki kaimynaus, nustor priekabelį. Pasikabinam priekabelį, susižiūram, kad lemps šveistam priekabelę. Nes technikinė monė rašė, kad neveik rozetį. Nors ta rozetė iš tikrųjų veik, nors jau veik prieš tai. Tai dabar nežinau, iš tikrųjų, aš turiu iš tikrųjų iš kiniečių nusipirks daviklį. O ne daviklį, kaip čia testeris gal, tai padinkim. Va tuo įdaikt. Anu įjungus, nes labai įdomi iš tikrųjų veik. Pavyzdžiui, aš Subarik įjung, mirks normalia. Lemputs, kaip mirčio, tarkim, pusukia ant mašinas, taip pat ir čia mirkščio. Kada tam įjung, šiaip aš galėčiau netgi baig parodyti. Uns mirkščio vis laik. Tai pažiūrėkim, kad trupois dabar. Karčiak saiva. Pasižiūrėkim. Kontrapjaučiu. Įjungam dabar ir išjungt vis lemps. Tai padarom taip. Įjungam lempas. Įjungiam degiam ir įjungiam avarinsiu. Tai va, ir dabar. Na, žiūrėkit. Kameras atrodo, kad ne vienoda blikčių, bet čia mūsų vis keturis vis laiko vienoda blikčių. Tai va, ir realiai to pat variantą, nes aš galvoju, kad čia kažkas negera. Tai jungiau unkėt kadžiaus, lygia to pat met. Kadangi, užges kažkas, aiva. Tai va, kadangi ta mašinė yra tor blokėlį visam valdymo kabliaus. Tai aš, kiek suprant, vien dėl to ant stepštai met. Bet į technikinį nuvažiavus, ant pasijungius ant tor kažkokį mandresnį to aparatą. Anam nieks tipo nereagau. Tai dėl to nusprendžiau, kad reiks varyti dabar priekabelį pabandytą pasijungti, prasitestuoti pačiam, kad kartas nebūtų nesąmonių. Ir jeigu ons vis tik man sakys, kad jį negera, nu tipo ano aparats nerodai panašiai, reiks iki technikėns nusitim priekabelį. Kad praeičiau technikėn. Nes realiai faktiškai veik,
o palienų aparatą tipo nereagavo. Nu tai žodžiu, nu tau praeisim, čia jeigu jau su praikabelė atvažiuosi, matys, kad veik viskas, tai jums neturės kur dingti, vis tiek turės praleisti technikėje. Ir ko man dar reikia pasidaryti, tai ras biškį susisokti, skardus biškį palenkt nuo diskų, nes nu, geras kap kliūn važiuonį. Nu ir kapi turėtum būti vas su Cadillacu. Turėtum būti pagaliau technikėje, kapi turėtų praeiti. Nu, aš bent jau dabar tikiuos, nes viską prikubau, prikėps ir viską sutvarkiau. Taip, man. Aišku, kaip visai stabilnikaus gumas traukiu. Kadangi pats stabilnika tokie buvo stipriai suvargę, aš galvoju, gal užteks tiesiog tus pakeisti. Nu ir plius aš tada nuvažiavau su pustuštėm padangom iš tikrųjų. Tai galbūt ir iš padangų tiesiog te patruot, tipo, kad ir, nu, kad tipo klibėjams, tai žodžiu, paliekėm untuo. Dar, sakykėm, ir maž galimybė, kad gal reikėtų stabilnikaus gumus pasikeisti. Bet aš dabar nekeičiau. Tai, nu, sakykėm, ką prastep, nes dabar iš tikrųjų važiuojam daug smagiau mašin, stau stabilę, ne taip kaip prieš tai, kad važiuojam vis atrodo laks iš šons. Žodžiu, užsimet ratą ir varau prie kabelį prisikabinti. Nu, žodžiu. Kablis, jau gerai žin, kablis veik, palau, beso, užges, neužges. Net netkreipiau dėmesio. Žiūrėkim. Užges, realiai nieks neapšviet. Ai, žiūrėk, vairs užges. Bandykim užkuoti. Ai, vis užges. Tas, ai, tai vair jaučia irgi medėlą besos daviklios. Nu, tai ku, karek degalų užsipėlį. Tai žodžiu, vis čia klaidsi panaikins. Kablis veik, vis šveit, nusifilmavau, video pasidariau. Dėl vis pektiai kartą sakytom, kad neveik, tai parodys video. Gal praeis tuoj variančiai, ne, tai vešimės prie kabelį. Ir toliau, važiaunint, kažkas bilda. Tai nežinau, ar čia man dabar iš tikrųjų iškuoti kažko, ar tiesiog nuvažiuos ir Ani man pasakys, kuri problema. Gal neras, kaip man susibari, kad nerad ilglaik. Na, kai jau nusėmiau, būtum gerą. O, atsilinkiam gerą. Čia biškat lankščiau, nieks dabar nebekliūniau, gražiai važiuojant, jokių garsų nebėjo. Nu, žodžiu, dedos atgal taikinį veit. Ir ryto rytmet bus aišku, praeinama, ne. Jeigu ne, tai galbūt iš tikrųjų, kad ir stabilnikaus gums tuos toliau, kur ir vis. Gal užsisakyti iš karto, pasikeisti. Net apsunkiai čia keitas mus. Pasikeičiau būtum rem gal. Stopudo, rek užsisakyti. Pasikeisti tas 2 gums iš karto, jo, čia gali rek to pač pasikeisti tada jo. Tai ne kosmos kainauna. Šiandien dar atveš, šiandien pasikeiti, ryto važiaunu. Realiai ramiai į technikinį. Jo, tai žodžiu, užsisakau da gums. Ir persimėsim. Ir ryto bus galim važiuoti jau tada ramiai į technikinį. Ir tada tikrą turėčiau praeiti jau technikinį. Tikra. Aš video taip tikiuosi. Tai žodžiu, užsakau ir dabar varau to mašiną lauk, įsivarau Subarik. Nors Subariko dabar iš tikrųjų vėl, žodžiu, įsivarysiu. Papasakosiu, ku dar atradau. Kas dar išlyn, tiksliau, neatradau. Nu, ku dabar kokia situacija tariam su Subariku. Statykim kamerėlį. Žodžiu. O išliek čia biškį surekalas ir gavau situaciją, kad mašinų žakinėjant pastebėjau, kad mane neveikia nuo pusės, nors prieš tai nesuveikia. Tai va, tai dabar bandau iš tikrųjų lempelį išsilopti, nes aš nežinau, kur ta lempelė čia skaitos. Ir važiuosim nusipirkti lemputį. Nusiperkam lemputį, bandom įdėti, gal kartą susitvarkys. Bet visko iš tikrųjų pergalvojus, kas kap čia įmonė dabar kokius problemas. Aš pradėjau galvoti, tiksliau suvedinėti tas gals, nes pas manęs nebūna. Aš kažko atrandu, man reikia laik visko apgalvoti. Tai visgi grįžt prie tos minties, kad galbūt saugiklinė bata. Nes ten daug fiškų aš rodžiau, kad mane nespruot. Tai esmė tai, kada nenka kaip ir atskirliniai. Jeigu mes čia turėm, žiūrėkit. Nežinau, matysis lempelį ir kap nauja. Ir ant mane įgribauna.
Tai va, tai ir situacija tuoj, kad aš galvoju, kad čia galbūt kalts, net ne lemputė, da kas nors. Kalts galbūt pats saugiklėn, nes daug blog signals. Tai dabar du variantą. Arba saugiklėn, arba bloks. Nes, nu, čia vis buvo gera. Aš dabar pabandysiu dar antrą pusę išsimti lempą. Įsidėtų lempę. Palauk, kaip bendra, čia mūros turi pat lempelė, čia stovi. Jo, aukščiau stovi, kur mūniai, nu ne visai turi pat, bet turėtum vis tiek kažką buvo įveikti. Čia jų kontakčiai vėjant. Palydėjant, turėtum ką įveikti. Tai pabandom įjungti. Aha, to pusė nešvėt. Kai tas vėjotam lempelis, įjungus postų. Kaip bandžiu švėsti. Čia beveik man lempelė. Čia beveik. Čia neskaitom, ką pridės kontaktus. Aš dabar gert, kaip man reikia nasprot. O, įsidėjus gert. O ten bandį bliksit. O. Čia gal nelabai pagavom kontaktus. Ai, ta bandį. O, pažiūrėk. Kada nori, tada subliks. Norėtum pabandyti naują lempučių, kažką užsipirkti. 2DT 21 Wats. 2DT. Pabandysim gal kažko. Tuik nesamui. Galėtų sugesti paprasą lempelę, tai ją pakeitė vis važiuojant toliau. Ne, pats moins jau prasideda nesamuis. Šio truk lampį dėl kažkaip. Ne. Žodžiu, varau pirkti lempelį, bandau įsidėti lempelis. Žiūrėsim, kas toliau bus. Nu ku, atvykom technikėnį. Aišku, į Tomsę, nors darytis realiai, nu, beveik 8. Turėjom prieš savam realiai 3 mašins. Manau, prieėjus tik tarp 10. Nes vins, nu, kaip buvo pasakojus, jau vins dar būtų stedėrų. Tai va, tai bus rekalų biškilė. Nu, ku, kad jis realiai vis sutvarkyts, viskas pakeist, surinkt. Dėl priekabelis, kur buvau minėjęs, čia aš nelabai matysiu jau dabar. Tai vakar pasijungiau priekabelį ir pasidariau video į telefoną, kad iš tikrųjų veik viskas. Tai jeigu bandys kažkur sakyti, kad neveik, parodys video, gal praeis, jeigu ne, nu tada reiks priekabelį atsitimti, jeigu jau blogiausias atveju. Nu, bet aš manau, kad praeis, čia ganėtinai protingas žmogus ir tai vis turėtum būti gera. Tai va, o toliau laukam eilę ir žiūrėsim, ar čia mums praleis ar ne. Nu, aš tikiuosi, šią perėtom vis būtų gera, žiūrėt čia praleist. Viską liktai sutvarkim. Tai va, nu tai ku, dabar ilgai laukt ir tikėtis geriausiai. Tai po technikėns papasakosim, kaip sekės. Nu ku, tariam dar kart baltlap. Tai, aišku, es pats prasimėts su kelias punktas. Tai toks, kaip gal disks, tiesiog reikia pravažiuoti biškį, pabrūžinti, kad nenusivalytom, nes ten vienu pusė buvo prūdėjai. Tai to reikia sutvarkyti apsaugą, disko apsaugos taip pat. Tai vėjai nukalsint dabar žemensė, kas viskas, kad ten visko nesėrdyti, nekeistinus. Tai vienu pusė nėra, antru pusė yra nu, tuoj, pavargus, tai to reikia nuvarysim žemens. Nu ir granats gumkur keičiau. Pasirodė, neužsispaudė hamuts.
Tai ein tepaliuks laukti, to reikia susitvarkyti ir variklio vien ten tokį žarną. Reikia užsidėti ir vis realiai. Na, aš reikia tam variklios dar padušas pasikeisti, nes toks jau klib, bet dėl to kapinė problems. Tai žodžiu, niek daug neturėjom, stabdė visi liuks, susitvarki. Tai žodžiu, niek baisaus, biš dar reikia minimalę aptvarkyti ir bus все, bus mašinėlis technikė. Nu, hebra, trets karts, kaip sako, nemeluom. Dabar su ankstyvus ryts, kaip aš nelabai sprats. Ir tariam. Raus lapėlis yra. Vakar nebeparodžiau iš tikrųjų, kuda nuveikiau prie tos mašinas, nes tiesiog jau daug rekalų ir išėjai iš galvos paimto kamerą net įrauti. Tai pakeitėm galinis diskus dar papildomą. Na, įsudėjom priekį vėjim prieš šūk pakeičiau ir aplink stabdis, kad šitas kartas nukalėjom žemės. Nes mes nustoik supuvus buvau, dabar net keis, net nebuvo minčių. Žodžiu, ir tu susitvarkė, ir granats gum, kur dėjau, bloga buvo apkabų išdėjus, dabar naujo išdėjom, vis liuks praeit. Na, viskas, mašinį ledėnį, mašinį sutvarkyt. Biškėliau dar papasakojus, kiek remonto mašinį šios atsistuoji. Nu, pat nupirkėm iki pat, plius šitą užbaigėm. Tai va, dabar važiuonami. Nu, ku, galvoju, reikia papasakoti iki gal, kas čia gavos mums su to kadžiu. Tai linksmiausia dalis ta, kad po technikėjinis jau praėjom, vis tvarko čia skaityk. Ir pravažiavus gal 3-4 km užsidėk check engine. Aš diagnostiką pasidariau, pasižiūrėjau, tai hol daviklis greičiausiai bus. Nu, vėliam padėkės daviklis. Pjaun grib, kartas blogi signalai panašiai, tai na, iš tam prasimatu, pažiūrėk, vad daviklis rod. Bet, nu, greičiausiai tas bus, aiš, galbūt ir diržos keitams. To rytaks galbūt blogai uždėts. Bet tuim skaitų diržį čia, nu, jau tokiam variklio realiai keis, jau 5 diržas, tai nu netik, kad gali prasimės dabar 5 diržos, nes visiems prieš tai kur keit, nebuvo jokių problemų. Tai manau tiesiog daviklis pjaun grib, arba reklait susižiai gal laidą kažkur pjaun grib dar. Nu, be žodžiu. Tai dabar apeikiam ir supasakėm, kokia iš tikrųjų situacija, kiek maždaug atsistoja tą mašiną maniai. Tai pat mašin buvo nupirkt už 550 eurų. Toliau, keitėm variklį. Variklį, kiek aš dabar sumokėjau už variklį? 350 gal, man atrodo. Tai variklis 350. Toliau sparną kiek uždėjai, taivaninę ir uždėti. Slengstą pervirinti. Bedau ten, kai turėjom visokį nesąmonį, su tom visom elektronikom, čia viskas susikeiti. Į važiuoklę nemažą suoja pinigų. Tai bendro sumo su visko, šiaip su užregistravom, su technikiniam, visko sudėjus. Ta mašina atsistuoja apie, nu, tiksliai nepasakysiu, štuk 8, štuk 9 kažkur tepa. Tai tariam su papuvusiam runkinom, apatis papuvusi panašiai, bet, nu, slengstą sparną pakeisti. Tai va, tariam realiai tvarking mašin už štuk, sakykime, štuk 9. Plančia buvo štuk 5 telpti. Bet, nu, nepaei, nes dar išlindo su nesąmonį papildom. Ir dabar iš tikrųjų dar nepasibaigus tos nesąmonės, nes dar lend kol kas. Bet šiam moment su technikė važiuojant mašiną. Ir realiai tvarking, nes diržą pakeisti, variklio, vandens pompsį panašiai, nu, visi pakeistų. Tai va, turėjom štuk 9 važiuojant kad, tvarking, bent jau plius minus. Tai va. Antras syk, realiai tokiai nesąmonė nebesimčiau. Per daug laiko. Viskam, kada nu atkelti, labai daug darbų įdėti. Tai, aišku, gerai dabar turiu to mašinį padaryti, bet antras syk tų projektą nebeimčiau. Nesąmonė. Tikrai nesąmonė, belenkiek laik, belenkiek pinigus lūkešt. Ir, sakykime, už būčiau dadėjus kelšims, būčiau nusipirks iš išorė tikrą tvarkingesnį kadį. Būčiau datim biškį dėjęs, būčiau daug anksčiau jau važiavęs to mašiną. Dabar belenkiek pravark. Tai tokių projektų, bent jau šiau momentų, kaip galvoju, tai nebebus. Nors supūdavo vėl prisipirks kažko panašaus. Žodžiu, toliau dabar grįžtam prie Subarik. Tai, kaip sakant, biškį susigulė viskas, į kokį aš dabar turiu įdėti toliau.
Lemput pakeičiau, nepadėjai. Ant karts nuo kart bandys įžiebti, bet neveikia. Čia gali abiejos pusės kažkas, kai junginiai pusės, kažkas kleit garsus. Nu, kaprilė, kažkas panašus. Tai aš galvoju, galbūt čia kažkas stov, kažkoks, kapirėlė ar blokėlis kažkas, nežinau tiksliai iš tikrųjų, tai galvoju išsiardyti. Iš čia pasižiūrėti šios laidas rektam, nes kulai daruoda. Bet realiai ištraukus lemputį, tas garas padažnė. Pasikėt garas. Įdėt atgal, ant skapį kontakt dauda. Bet, dabar neaišku, iš tikrųjų, gal netgi reiktum iš saugikliais pabandyti, pasižiūrėti, ar išėjant signalą. Šiaip gal visai neblogai idėja. Tai žodžiu, bandau čia atsiardyti dar, pasižiūrėti, kas dėds. Jei kas eisim priekį, vėl atsiardysim priekį, prie saugikliais. Šiaip vėl link tuo, kad galbūt kal pati saugikliai. Čia atradau internetą, 5 eurus kainuojant, kas jungtims aš dar. Tai nežinau, šiaip darbinus tariam japoniškų mašinų laužynų. Tai galvoju pabandyti pasiskuminti, gal kartas turės detalį, nors kiekas buvo įskumins, niekados niek netor, kuo man įrek. Tai nežinau, iš tikrųjų, dabar bandau atsiardyti žodžiu. Jeigu aš ten niegi ar nerandu, tai net nežinau, iš tikrųjų, neturiu kol kas aiškos kelių, kuo daryti. Čia link to, kad tiesiog saugikliam pasikeisti, pasižiūrėti, kas toliau bus, jeigu nepadės, tada kažko toliau bandyti dar iškuoti. Bet, žodžiu, bandau vartytis. Čia taupos, nes taupos man gribaun. Ir parodys, kas ten vedau ir. Veizėkit, ko atradau. Tai turėjom tų dėžėlį, gali storelę. Lems neturi jokių ten plokščių niek, viskas laida pareni tauštą iš priekiaus. Ir ani tada išsiskirst puliams. Jie bėdus pusės. Aš atsidariau aišku. Ir mon supratom. Ant elektroniks plokščių. Drėgmė tikra negera. Tai žiūrėkim toliau. Čia apaugi. Kontaktą apžėlį. Žiūrėkit pirštas koks vasuik brūda. Čia visur va irgi. Aš kažkur turiu kontaktą valikliaus, aš pabandysiu nuplauti, nuvalyti. Galbūt per to vis drėgmę, uns dabai kontaktuovan į krūvą. Kaip į kažko nudegus lyg ir... Aišku, čia dabar supras čia. Vis apžėlis. Žodžiu, bandau nuplauti aš ir bandysim sudėti atgal. Nes, gal daveiks, gal tiesiog dėl drėgmės, mums dabar pjavom grybą. Tai ėjant bandyti nuplauti ir žiūrėsim, gal teik tos bėdos stebus. Išvaliau blokėlį, pajungiau atgal. Ir dabar, ko dabar, žiūrim, kur sakys mums. Opa. Все, problemyt atrast. Kur jau vos nesaugiklins norėjau keisti panašiai. Tai dabar man viens klausimėlis ir iš kur tos drėgmės čia atsirado pasanau. Tai man čia dar bišką apsiardyti. Šiaip normaliai pasižiūrėti iš kažkur parint bandau į saloną. Čia visur kitur kap ir sausai ir ten galvos vos įgi biškį matos vandens. Bet čia tai pil vandens. Čia šlapia. Kur tas vanduo čia mums parena. Dabar per to valsuoklį ir padauts čia ar partroniką pajungti. Šans jau aš jau nukirpsiu, ištrauks lauk. Nes aš nusės vis tiek atjungis, nes man čia pjūj grybą. Aš išmečiau laukant. Nes čia ne originalė tier. Ir plius kažkas į lavo protingą laicį išveit per valsuoklį. Jis automatiškai gauna drėgmę padauti vidų. Automatiškai šitą toriam. Visą forma, visuoik vandens, visko. Po to kudė tai subarė, kad te pūna. Korinį nepūs, kad visur piln drėgmės yra. Tai žodžiu, blemba visur porvan. Kur reik bandyti. Reik bandyti viską susirinkti, čia išsivalyti. Čia tų laidin, čia po šitą norėčiau išmesti lauką, čia mane niekam nereik. Čia kėdų žemens, mes apandžiams, iš apačius kas įgi nukarpysam. Žodžiu, reik susirinkinėti, gal čia išsivalyti biškį. Nukarpytus laidus, manau, kad čia vos turėtum būti geram. Ir tada galvoj gal kažkokias būdas reiktum biškį užsandarinti. Kažką pans mane taip nelabo pati, nors iš tikrųjų čia drėgmės neturėtų būti tokio veito.
Nu, noriu parodyti dar vieną dalyką, ko atradau dabar taip gėliau į lins. Pertaupai tuortaik. Dui užpėlėm žarną pajungt. Kas per genijais tuoj gali nesamui sugalvoti. Čia tas ir tik tas skirs, kad iš mašins išėtom lauk drėgmė, kad nesusidarytom slėgę, taip panašiai, kada uždarinėjai duris, kad taip turėtum ors, kur išėjt lauk. O dabar, čia atidars, vis laik. Čia vis laikiant drėgmė. Ai, kaip dabar tokį ištaisyti? Eik ta nafik. Nu, tu sugalvok tepį montuoti. Jau, ir vis rinta drėgmė kampus, kur pats baisiausias dalyks įtana. Čia jau pabiškrūdė. Tai dabar reiktam išsivalyti ir reiktam vašam čia prisipūsti vis pašalis. Nes mane teik negautam rūdyti, tai jau taip to padarysim. Biš turėtum sustabdyti vis to nesąmonę, nors ir jį pradėjai pabiškelti. Bet vaškas turėtų prisigerti į tas rūdis ir turėtum sulaikyti kažkiek to rūdyje. Žodžiu, ant valyti, ant džiovinti ir prisipūsim vašką. Oi, kas tu gal nesąmonę sugalvoti padaryti. Prisipūtėm nuvoliaus ml tepal vašką, kaip čia pavadinsim. Va. Čiunkt, prisipūt vis kampą. Turėtum mažiau to drėgmę praleisti, turėtum geriau, kaip sakant, sulaikytas vis rūdis. Daug ilgiau turėtum laikyti mašiną. Kodėl renkaus būtent nuvoliaus produkcijai. Tas vaškas man pats labai patinka iš tikrųjų, nes ypač jeigu slėnis reik pūsda kažkur. Uns, kai jau pripūtė, jau pilna, nors ar pripūtė, nors pabiškai pradė bėgti, bet uns nėra per daug skystas ir uns nelaš pastovė. Kažkiek biškai išbėgtas perteklius, ir viskas. Ir toliau laikos vis vadom. Tai nežinau, man suno dirb daug patogiau, daug fainiau. Dinitrolis, pavyzdžiui, nu gal dinitrolis labiau įsigė, sakykim, visų starpelius. Bet nors nežinau iš tikrųjų, bet tu vis laik naudojau, šiaip nu patogiau dirbti. Tai man šiaip gerą laiką iš tikrųjų. Tai va. Na ką, pušputė, mums tepi laikos. Ne kažkur nubėg, da kažkur. Čia iškiau pačias jau baseinėlį tim padarys, pribėgi ir, bet nu nemažai pripučiau. Tai va, nu biškai turėtum geriau laikyti. Все, darbą čia pabaigti. Dabar reik visku atgal susirinkti. Susirinkti bagažinį vėl įveit, nes kur, pavyzdžiui, man buvo grybau ir priešūkins. Va, viskas. Nieks nebegrybaun, vis atsigau. Tai žodžiu, vis problema buvo tam šito blokėlio. Išsivalį visku dabar aišku. Dar reiktam kažku užsandarinti, gal reik apklijuoti su kažku. Ne, kažku pagalvoju, dar apsiklijuoti ovės, kad mane teikons negautum drėgmės, kad vėl nesikartuotum tą pat problemą. Jo, arba iš vis reikia įmoti maišėlę, nu, sulik šištą. Įmoti ir uždaryti, jo, bus geriau. Tai va, to užsandarinam, dedam į veit ir susirinkam. Nu, įkų. Su barek pavyks sutvarkyti, tiksliau sutvarkyti, nesurinkti. Surinkti čia ne problema. Susirinkti, susidėjai savo veids, gražu dailę. Tai va, vis sutvarkyti, vis veik. Vėl bus galim važiuoti be jokių problemų. Nu ir ku. Abėdės mašinėlės va sutvarkiam, abėdės stov. Čungt. Ir šią seriją šio vietą ir baigsim. Tai nepamirštam paspausti like, pakomentuokit, patik, nepatik. Ir užprenumeruokit kanalą, kad matytume toliau, kuo mes dar užsiemam. Nes projektų visokios bus tikra labai daug ir visokių. Tai iki kitų kartų.